Sveiki visi sugrįžę į dar vieną video. Šiandien bus įdomus video ir svarbus video, kadangi apžvelginėsime, kas kriptovaliutų rinkoje istoriškai vykdavo aplink rinkimus per praeitus ciklus. Tai reiškia, paanalizuosime, kas vyko ir kas potencialiai vyks per šį ciklą, kadangi, kaip žinote, rinkimai jau ten mažiau nei gal už 25 dienų. Tai irgi visą tai apžvelgsime ir tada pereisime prie visos aktualiausios informacijos naujienose, taigi žiūrėkite šį video nuo pradžios iki galo ir tikrai daug sužinosite. Bulonas jau ne už kalnų, taigi dabar yra pats geriausias momentas pradėti mokytis kriptovaliutų prekybos, ne vėliau, ne kai kainos pradės kilt, o dabar, kad pasiruoštumėte bullrunui. Taigi irgi pasižiūrėkite linkus apačioje, turime labai pažangę mokymų programoje, kur apmokome žmonės, kaip reikia prekiauti, ne tik pradedančiuosius, bet ir pažengusius. Taip pat yra naujas puslapis su nauja informacija, taigi labai kviečiu pasiskaityti, pasižiūrinėti, viską rasti tenais ir dabar keliaujam tiesiai į video. Taigi labai trumpai, kas vyksta šiuo metu. Šiuo metu esame toliau ties 60 000 psichologinio suporto lygio, kuris visai neblogai laiko kainą ir šis lygis yra labai svarbus. Nes jeigu mes jį pralaušime į apačią, tada jau bus negerai. Tada mes vis tiek tikėsimės, kad greičiausiai keliausim iki šio sekančio lygio, kurio čia nepažymėjau, arba keliausime net iki 53 000. Dabar, ar tai yra realu, tai yra įmanoma. Aš nemanau, kad tai bus, nemanau, kad pasieksime dar šitą lygį, bet galbūt bus toks trumpas pasiekimas prieš judėjimą į viršų. Bet kol kas esame štai tokia situacija, formuojame descending triangle formą ir greičiausiai galbūt grįžime vėl prie šito resistance trendline'o ir galbūt vėl čionais ir susiformuos šis descending triangle ir tikėkimės breakouto į viršų. Gali būti toks toliau potencialus judėjimas. Dabar matome, kad volume yra labai mažas, iš tikrųjų nieko nevyksta, jokio susidomėjimo nėra, rinka, susidomėjimas grįžta tada tik jau kai kainos pradeda kilti ir visi perka brangiai ir tokia yra tiesa. Tai dabar nueiname į, tarkime, pradžiai savaitės, po to net galėsime nueiti į mėnesio grafikus ir pasižiūrim, kas maždaug vyksta periodais prieš rinkimus. Tai dabar trumpai ištriname šias linijas visas. Ištrinam. Taip, tai čia buvo šitas kaip ir bull marketo pradžia šiokio tokio, arba pirminiai judėjimai, tada turėjome bear marketą, bet mums reikia grįžti 4 metus atgal į štai šią zoną. Tai prieš praeitą bullruną, kuris buvo prieš 4 metus, mes buvome štai čia ir reikia maždaug pasižymėti, kur buvo rinkimai. Tai rinkimai vis tiek vyksta panašiu metu. Jie vyksta kažkur lapkričio mėnesį, tai lapkričio mėnesį mes ir apžvelgsime. Gerai, tai šiek tiek prisiartinam. Tai pasižiūrim, kas vyko tais mėnesiais prieš praeitą bullruną. Tai susirandam lapkričio mėnesį, apačioje matote datas ir bum, lapkritis, ir tarkime lapkričio 9, kadangi čia yra savaitės grafikas. Tai bam. Matome, jau iš karto turbūt net nereikia daryti kažkokių didelių išvadų, matome, kas vyko toliau, bam. Tai realiai prasidėjo bullrunas lapkričio mėnesį. Tai kas vyko prieš tai, vėlgi pasianalizuojame, kas vyko prieš tai. Čia turime lapkričio mėnesį, va čia yra October, tai yra arba Uptober, kaip visi dabar vadina, tai yra spalio mėnesis. Pasižiūrėkime, kur prasidėjo spalio mėnesis. Bam, einame atgal. Čia dar yra rugsėjis, matome, kad rugsėjai nieko nevyko ir štai čia yra spalio mėnesio pradžia. Tai čia yra periodas nuo spalio iki rinkimų. Tai iš karto matome, kad esame gana panašioje situacijoje. Atsiminkite, kas vyks ir dabar. Buvo toks nuvažiavimas į apačią tuo metu, šiek tiek pasididinsim, tai bus aiškiau. Ir matome, kad rugsėjo mėnesį nieko nebuvo, mes buvome ties šiuo suporto lygiu, tai kas tuo metu galėjo atrodyti kaip irgi silpnas kainų judėjimas, nieko įdomaus nevyksta ir tada bam, prasidėjo spalio mėnesis ir tada, aišku, spalio mėnesį mes pradėjome labai neblogai, tada spalio vidurys buvo gana lėtas ir tada link spalio galo atėjo dideli judėjimai, tai toks kaip ir pasiruošimas rinkos kainų sprogimo prieš rinkimus. Dabar, aišku, labai svarbu atsižvelgti tokią situaciją, kad praeitas bullrunas buvo kitoks, nes ten buvo po covido ir buvo labai daug iš karto pinigų spausdinimo ir iš karto labai greitas palūkanų mažinimas ir visas pasaulis tiesiog bam pridavė to stimulo ir dėl to taip nuvažiavom į viršų.
Svarbu paminėti, kad šitas ciklas bus kitoks, nes tas visas stimulas neteis taip iš niekur nieko, kaip atėjo po COVID laikų, ten tiesiog buvo, kaip vadina, helicopter money, ten Amerika literaliai tiesiog darė depozitus tiesiai į savo šitų žmonių banko sąskaitas ir aišku, jie po to ir investavo visus tos pinigus ir galiausiai gausi sprogimas. Tai nežinau, ar bus toks agresyvus sprogimas, nes jis buvo vis tiek pagrindė nuo stimulo ir mes dabar to stimulo dar neturime, nes dar Amerika nespausdina pinigų, taip mažina palūkanas, ekonomikai bus daugiau pinigų, bet nėra to didžiojo spausdinimo, kas vadinasi ekonomiškai quantitative easing, tai jis ateis vėliau šiek tiek, tai galbūt jo sulauksime, tarkime, pirmam ketvirtyje 2025 metų, mes nežinom, bet vis tiek kas vyko istoriškai, tai mes matome, kad spalio mėnesis buvo labai bullish ir tada bam, atėjo rinkimai ir prasidėjo štai tokie judėjimai, bam, įsivaizduokit, kaip tada viskas galėjo atrodyti, ta prasme, kiekvieną savaitę, jeigu pasižiūrim, bam, plus 16%, tada biškį pailsėjom, bam, tada vėl ten gal 10% šitą žvakį iš viso kosminį. Įsivaizduokite, kaip bitkoinas pakilo 25% per vieną savaitę, tai tiesiog labai sprokstantys skaičiai, tai bullrunas toks bus ir dabar jis galbūt nebus toks agresyvus, kaip čia buvo, nes labai skiriasi dar praeitas ciklas prieš šitą ciklą. Šitas ciklas buvo labai sprokstamas, taip iš niekur į viską. Ir po to eisime dar prie kito ciklo. Kitas ciklas buvo toks, kaip sakant, labiau normalus rinkai, jis po truputį kilo, vis daugiau stimulo, daugiau pasitikėjimo, daugiau stimulo ir vis po truputį kilom. Tai galbūt tai bus ir šitą ciklą, galbūt dabar bus šitą paskutinį ketvirtį, mes pajudėsime į viršų. Ir po to pajudėsime galbūt dar į viršų ir tada jau prasidės nuo 2025 metų kažkur pirmo ketvirčio vidurio ir vėliau prasidės tie didžieji paraboliniai judėjimai. Tai mes nežinome tiksliai kaip bus, bet galbūt šitas ciklas bus kitoks. Taigi mes jau susidarome neblogą maždaug įspūdį, kas buvo per praeitus rinkimus, dabar grįžtam dar atgal. Tai čia buvo 2020 metų lapkričio mėnesis, dabar grįžtam į 2016 metų lapkričio kažkur mėnesį ir dėja matome, kad TradingView dar nelabai tuo metu egzistavo turbūt, nes tiesiog pasibaigė informacija apie Bitcoiną, bet žodžiu, tai mes ne visai neturėsime dėja iki 2016 informacijos, bet matome, kas buvo 2017 metais, tai čia prasidėjo bullrunas iš viso 2017 metais, tai turbūt nepavyks atsižvelgti dar, kas buvo prieš tai štai šiuo grafiku, nes pasibaigė informacija, bet matome, kad čia bullrunas prasidėjo šiek tiek vėliau, bet jie negalim įsivertinti, kas buvo prieš tai. Taigi, teks vadovautis štai šiuo ciklu ir štai tokia informacija, kurią mes turime dabar. Taigi, vėlgi, grįžtame atgal prie rinkos, kas vyko čia, tai buvo visas tas ETF hypas ir kas yra labai svarbu suprast, kad mes palyginus su kitais ciklais nuvažiavom per daug į priekį, nes buvo didžiulis ETF hypas, susidomėjimas kriptovaliutų rinka ir taip toliau ir tiesiog šitas ciklas labai užbėgo už akių, labai stipriai užbėgo už akių. Jeigu tai būtų buvęs toks normalesnis ciklas be viso to ETF hypo, tai mes turbūt būtume kažkur štai čia. O čia būtume ties 40 000, galbūt 50, bam, šautume į viršų, o dabar mes labai šovėme į viršų. Ir kas dabar vyksta, tai mes kenčiame už tai, kad šovėme per daug į viršų, per daug buvo hypo ir dabar tiesiog ciklas normalizuojasi, nes jis, kaip ir minėjau, palyginus su kitais ciklais, jis buvo labai užbėgęs už akių, jis buvo per daug nuvažiavęs į viršų. Ir dabar dėl to mes turėjome tokį ilgą, skausmingą periodą ir galbūt dar turėsime tą periodą šiek tiek laiko, nes tiesiog, šis ciklas per daug užbėgo už akių ir dėl to daug žmonių va čia ir pasidavė. Tai dabar, kas vyksta grįžtant atgal ties rinkimais, pasižiūrėkime, kur bus, nueinam į dienos grafiką, kad būtų aiškiau ir pasižiūrim į rinkimų, kada bus tie rinkimai, bam, tai jie bus, vėlgi galim pasižymėti dėl įdomumo lapkričio pradžią, tai lapkričio pradžia buvo kažkur štai čia, labai labai prasta. Ir tada pasižiūrime, kur bus rinkimai. Rinkimai bus lapkričio lygtais 5 ar tai 6 dieną, lygtais 5, tai va čia va. Tai irgi dabar yra periodas, kada mes turime
šitą nepavykusią pradžią spalio mėnesio ir turėsime rinkimus. Tai mano manimu spalio mėnesį nieko įdomaus neįvyks, bent jau kol kas, tikrai ateinančias kelias savaitės, galbūt būsime štai čia, galbūt grįžime vėl čia ir galbūt prieš rinkimus tikiuosi, kad susibuldins hypas kaip ir per praeitą ciklą. Atsimenate, kad labai buvo toks prieš pat rinkimus, buvo dideli judėjimai spalio mėnesio ir tada tie judėjimai tęsiasi. Tai vis tiek, dabar Trumpas yra favoritas ir Trumpo pergalė rinką labai teigiamai paveiktų kaip kokį bullish catalyst, tai reiškia priimtų kaip labai bullish dalyką. Taigi Trumpo pergalė tikrai paspartintų bullruną, taip pat bus dar vienas palūkanų mažinimas ir visi geriau gyvens ir taip toliau ir taip toliau. Taigi daug teigiamų naujienų mūsų laukia ties lapkričio mėnesiu, rimtų naujienų, tokios, kurios tikrai pajudina rinką. Tai nežinau, koks bus spalio mėnesis, ar mes vėl gausime tuos didesnius judėjimus, ar October galiausiai atsigaus, tai nėra aišku, bet ties lapkričio mėnesiu tikrai turėtume pradėti judėti į viršų, nes tai buvo ir istoriškai, per visus ciklus tai buvo, nesvarbu, ar tai buvo tas 20 helikopter money ciklas, ar buvo dar praeiti ciklai, visada vyko panaši situacija. Tai mes tikrai, bent jau aš tikrai tikiuosi judėjimų į viršų ir galbūt pagaliau jau to užteks mums pralaužti štai šį trendliną, nes dabar rinka žino, kad kai ir Fed žino, kad kai prasilauš šis trendlinas ir pradėsime judėti į viršų, kad viskas, rinkos niekas nebesustabdys, pagalvokite, koks bus sentimentas tada. Visi galvos viskas, pralaužėme, prasidėjo bullrunas ir viskas, bam, bus didžiuliai judėjimai ir mes jau nebegrįšime čionais, nes pagalvokite, kaip bus dabar, visi žino, kad pagalvokite, kokie visi būna bullish ir koks būna teigiamas sentimentas, kai mes tik padarome tokį judėjimą. Ir padėsim judėjimą iki čia, jau bus labai bullish ir tada bam, jei pralaušime, viskas bus bullruno pradžia, keliausime į price discovery ir taip toliau ir keliausime labai smarkiai į viršų. Taigi tikimės, kad tai vyks lapkričio mėnesį. Taigi tokie šiek tiek istorijos ir dabartinių mano minčių apie rinką. Ir dar kelios svarbiausios naujienos. Tai vėlgi atsimenate apie Kinijos stimulą, jei sekate šį kanalą, mes jau šnekėjome. Tai irgi, jeigu jūs norite dar suprasti visus šios grafikus, suprasti, kada bus bullrunas, kada pirkti, kada parduoti, kaip prekiauti, kaip daryti techninę analizę, fundamentinę, kad jums nereiktų pasitikėti tiesiog analitikais, viską galėtume daryti patys. Dar kartą rekomenduoju nueiti į aprašymą ir prisijungti prie mūsų mokymų, nes labai tikrai greitai ateis bullrunas ir bus didžiulis susidomėjimas ir kainos tikrai kils ir vertė kursų kils, nes gaunate prieigą, kuri yra amžina ir vis gaunate vis daugiau ir daugiau pamokų, iš kurių galite mokytis. Taigi rekomenduoju daryti dabar tą pats geriausias momentas, šis mėnesio periodas prieš mums kylant toliau. Dabar vėlgi apie Kiniją. Atsimenat, Kinija antra pagal dydį ekonomika, jau jie padarė vieną stimulo package. Ir tai dar ką aš jums parodysiu, tai Kinijos stock marketą, tai aš čia pribraižęs tų linijų, jas reikia ištrinti. Tai viskas va čia, kas vyko, tai buvo tas šūvis stimulo, apie kurį šnekėjome užpraeitame video, tai jeigu jūs norite suprasti, kas vyksta, pasižiūrėkite tą video. Bet štai, boom, didžiulis stimulas, kuris pajudino į rinką. Ir kas vyko toliau, bam, nebeužtenka to stimulo, vėl važiuojame atgal. Kas mums yra labai bullish dalykas, nes dabar Kinijos bus šeštadienį vėl fiscal press conference, tai vėlgi susitikimas aptarti arba jau pranešti apie savo sprendimą dėl tolimesnių stimulo package. Tai yra tiesiog dėl tolimesnių ekonomikos pompavimo. Tai iš esmės vėlgi, čia irgi, kokia yra situacija, kad jiems reikia užpompuoti savo stock marketą Kinijai, nes pas juos buvo labai prasta situacija ir esmė tokia, kad jie tą ir padarė, bet dabar vėl važiuojam į apačią, tai reiškia daugiau stimulo reikia. Daugiau stimulo. Ir iš esmės šis irgi analitikas apie tai ir aiškina, kad jiems beliko vienintelis dalykas, ką jiems liko padaryti, kad jie išsigelbėtų iš šitos prastos ekonominės situacijos, tai yra prispausdinti, tiesiog priduoti pinigus į bankus, į ekonomiką, kas vadinasi fiscal stimulus. Tai irgi, iš esmės čia apie tai ir šneka, dabar visko neskaitysime, bet iš esmės čia yra sprendimas, paaiškinta, kad sprendimas yra tik vienas. Jiems pripompuoti pinigų ekonomiką, kas bus labai bullish dalykas rinkai. Irgi šiek tiek apie altcoinus, matome, kad RSI jau daro crossovers ir pasižiūrėkite, kai čia buvo RSI
krosas, pajudėjome į viršų, čia buvo krosas, pajudėjome į viršų ir mes dabar visiškai nusirisetinom, ta prasme visiškai apačioje esam RSI ir dabar darome krosą ir tikimės didžiulio ir smarkaus judėjimo. Taigi čia irgi dabartinė situacija, esame ties bear trap ir tada bus kažkas tokio. Irgi nepraleisiu dabar tiek daug laiko ties čia, dar noriu apžvelgti trumpai rinkimus, irgi šiandien tik atsiunčiau į grupę. Buvo Trumpo lydas gal 11%, o dabar jau yra 13%, tiesiog akyse keičiasi tie procentai, tai irgi šnekant grinai tik apie kriptovaliutas, neatsižvelgiant į kitas jo politikas ir mąstymus, nelabai svarbu, ta prasme, kadangi čia yra kripto kanalas, šnekame tik apie kripto rinką ir kripto rinkai Donaldo Trumpo pergalė būtų labai bullish ir dabar at this point matome, kad kai tik Kamala prisijungė, buvo 50-50, bet dabar tiek jie pridarė demokratai nesąmonių, kad tiesiog bam, eina viskas į viršų, Trumpas eina į viršų, Kamala eina į apačią ir matosi ant sentimento, kad dabar Trumpas yra stiprus favoritas ir labai tikėtina, kad jis ir laimės ir tai užpompuos rinką. Tai kaip viskas susidėlios, tai tikėkimės Trumpas laimės, tada netyčia pajudinau, tada ateis tas periodas rinkimų, Trumpas laimi, visi gerai gyvena, tuo pačiu dar įvyksta palūkanų mažinimas ir tai tikrai turėtų užtekti, kad pajudintų rinkai virštų, bent jau pralaužtume štai šiuos lygius ir tada sentimentas sugrįž, ETFs pradės labai daug pirkti pinigų ir prasties pasipils pinigai ir prasties bullrunas, neaišku, kiek mes pasipompuosim, galbūt ne tiek daug, jeigu per lapkričio mėnesį neateis joks užsipompavimas, tada vėlgi peržvelgsim savo strategiją, bet palūkanų mažinimas ir rinkimai istoriškai visada pajudindavo rinkas. Tai tikėkimės, kad bus taip ir šį kartą. Taigi tiek šiam video ir susitiksime kitame.